Laidos Laisvės keliu kūrybinė grupė svečiuojamės Merkinėje, Merkinės krašto muziejuje ir kalbiname istoriką Žygimantą. Labą dieną. Labą dieną. Žygimantai, tai kokiugi laisvės keliu ėjo Merkinė? Jeigu mes kalbam apie tą tokį paskutinį ryškiausią etapą, kurį mes turbūt ir geriausiai atsimenam, kam turbūt mūsų seneliai, tėvai atsimena, tai buvo partizaninė kova, tai Merkinė iš tikrųjų Lietuvoje turi ypatingą tą vietą ir aišku asmenybės, kurios čia kovojo tose apylinkėse, tikrai įsirašė, galim sakyti, aukso žodžiais į tą partizaninės kovos istoriją. O jeigu kalbėti apie pačią Merkinę miestelį, tai yra iš tikrųjų kaip du poliai skirtingi. Tai aišku yra apylinkė, miškai ir yra Merkinė, tai yra kaip miestelis, kuris yra sovietinės, ta prasme, okupacinės valdžios toks struktūrinis postas. Tai jeigu mes kalbėtume apie Merkinę prieš antrą pasaulinį karą ir laikotarpį po antrą pasaulinio karo, tai aš sakyčiau, kad tai yra du skirtingi miesteliai. Prieš antrą pasaulinį karą Merkinėje gyveno daugiau nei 2000 žmonių, ar tai 3000 beveik žmonių. Alytaus apskritai antras pagal dydį miestelis, čia gausiai gyveno žydų bendruomenė. Pusantro šimto krautuvų veikia įvairios kavinės, arbatinės, salinės, restoranai. Degalinė netgi buvo bankai, saldainių fabrikėlis. Visas miestelis turėjo įvairius mūrinius, medinius pastatus, iš esmės egzistavo senamiestis. Tai iš tikrųjų visa tai nubraukė antras pasaulinis karas. Tikrai tragiškas laikotarpis. Merkinė buvo subombarduota du kartus. Pirmom karo valandom tarp Sovietų Sąjungos ir nacistinės Vokietijos. Vokiečių aviacija siaubingai suniokojo miestelio visą centrą. Faktiškai ne tik centrą, bet ir visą centrinę dalį. 44 metų viduryje sovietų aviacija vėl galutinai faktiškai pribaigė Merkinę. Tai faktiškai 44-ieji, 45-ieji, kada mes vėl pasitinkam sovietinę okupaciją, antrojo pasaulinio karo pabaiga, tai iš tikrųjų Merkinė yra tokia tam tikra dykra su griuvėsių kalnais, su kažkur tik apylinkėse stovinčiais pastatais. Išlikusiuose pastatuose gyvena, kūrėsi stribai, kur kūrėsi visas sovietinis aktyvas. Kaip ir iš to galima aiškiai suprasti, kad tai nebėra ta tikroji Merkinė, apie kurią mes galėtumėm kalbėti. Merkinė, kuri yra kaip ir okupacinė valdžia, o apylinkė iš esmės veikia, galima sakyti, laisva Lietuva. Buvo puolama Merkinė Lietuvos partizanų. Kiek teko skaityti atsiminimus, tai netgi be ginkluotos apsaugos iš to sovietinio aktyvo žmonės iš okupacinės valdžios, be tos apsaugos niekur nevažiuodo aplinkinius kaimus, tai faktiškai tęsiasi iki pat turbūt 50-mečio pabaigos. Merkinė pati tai turi liūdnuosius, sakykime, irgi taškus, kur yra buvęs NKVD pastatas, ta pati Merkinės aikštė, kur buvo išguldomi partizanų kūnai. Na ir aišku, toks iš liūdniausių etapų tai yra dabartinės kryžių kalnelis, tai yra ta vieta, kur buvo užkasami partizanų kūnai faktiškai masiškai. Ir toje vietoje sovietmečiu buvo įkurtas mokyklos stadionas. Tai kągi, vykstame tuomet į vietą pažiūrėti savo akimis? Vykstam. Esame Merkinės kryžių kalnelyje, tai ir papasakokite, kuo ypatinga ši vieta? Pirmiausia, ypatinga, kaip ir sakau, tai yra, ko gero, tikriausias memorialas laisvės kovoms, nes šita vieta yra įkurta ne šiaip savo kažkokioje vietoje. Kitas dalykas, tai nėra pats kaip projektas šitos idėjos nukeltas kažkur iš aukštai, iš kažkokių valdiškų institucijų. Tai yra viskas padaryta vietos žmonių rankomis. Iš tikrųjų, viskas ir prasidėjo nuo vieno faktiškai kryžiaus. O būtent šitos vietos istorija yra ta, kad čia pokario metais buvo užkasami partizanai, žuvę partizanai kovose ir galiausiai ciniškai sovietų valdžia šitoje vietoje įrengė stadioną. Ir mokyklos stadionas čia veikia apie porą dešimtmečių, galbūt ir dar daugiau netgi. Ir tik prasidėjus jau sąjūdžio iš esmės judėjimui, čia buvo uždrausta faktiškai rengti kažkokią sporto varžybą, čia netgi buvo ralio netgi varžybos rengiamas.
Tai atsirado pirmieji kryžiai ir aišku visą tai susiformavo į tokį tikrą memorialą, kurį mes matom ir šiandien. Ir daugelis šitų kryžių yra pastatyti žmonėm, kurie iki šiol neturi kapo. Tai kai mes kalbam, pavyzdžiui, apie Adolfą Ramanauską Vanagą, kur jo kūnas faktiškai rastas tik visiškai nesenai, tai daugybė partizanų iki šiol guli kažkur užkasti ir tam turbūt prireiks labai labai daug laiko, galbūt niekada ir nepavyks išsiaiškinti kai kurių kapų, tai Merkinė iš tikrųjų yra ta vieta, kur galima pagerbti tos žuvusius. Ir tiek Kazimieraitis, tiek pavyzdžiui tas pats Adolfas Ramanauskas Vanagas, tai jeigu Kazimieraitis iki šiol kapą savo neturi, tai jau Vanagas kaip ir turi, bet irgi vat, vis pagrindinės aišės, du vieni pagrindinių vadų veikus iš to Dainavos apygardoje, tai turi savo centre ir koplystorius, tarsi irgi kaip kapai jiems. Vienas iš paskutiniųjų tų dalykų, tai yra Adolfo Ramanausko Vanago paminklas, galima sakyti. Iš esmės, didžiąją dalim saukotomis žmonių lėšomis irgi atsiras Merkinės miestelyje. Tai Gintautas Lukošaitis, skulptorius, sukūrė šitą skulptūrą. Tai irgi atsiras, tikiuosi, po poros metų bėgi pačioj Merkinėje, ta prasme, miestelio erdvėje, o ne pačiame dabar muziejuje. Žygimantai, tiems, kurie myli savo krašto istoriją, ką galėtų dar be muziejaus, kur mes esame, pamatyti Merkinėje? Kur mus pakviestume? Šiai dienai tai mes esam suformavę, sukūrę, aišku, ir su Dzūkijos nacionalinio parko pagalba Vanago kelią, tų kovų vietomis. Tai iš esmės toks yra kompleksas tų visų dalykų, kurie ir toliau bus vystami, bet dabartiniu metu jūs galite aplankyti ir bunkerių vietas, ir netgi garsiosios fotografijos, kur Adolfas Ramanauskas Vanagas, tai žinoma, su vanagėliais ant pečių nuotrauką padaryta. Tai aišku, pušynai, tie Dzūkijos, tas visas Dzūkijos grožės, tik tai pasakojantis tas įvairias istorijas. Yra įrengti ir stendai, informaciniai stendai ir aišku, išleisti žemėlapiai, žygio gidas. Merkinės esame miškuose, vienoje iš Vanago kelio atkarpų ir Žygimantai, papasakokite, kuogi ypatingas šis kelias. Iš tikrųjų galima pereiti ir susipažinti faktiškai su visa to pokario situacija ir kova, kovos būdais, kaip pavyzdžiui, bunkerių vietas, slėptuvės, ne viena sodyba yra žinoma, kur Adolfas Ramanauskas pats slėpėsi. Galų gale netgi ir fotografijų vietos, partizanų fotografijų vietos. Iš tikrųjų, tos fotografijos mums ir vizualiai nupasakoja labiausiai, kaip tie partizanai atrodė, kokius ginklus naudojo, kokias uniformas, jų tas visi tie bruožai ir panašiai, ta, kažkoks netgi tose fotografijose jaučiasi ir toks kovinis išdidumas. Adolfo Ramanausko nuotrauka 47 metais padaryta, su vanagėliais ant pečių. Tikrai legendinė fotografija, kuri iš tikrųjų daug kur yra matoma, jeigu kalbame apie Adolfą Ramanauską Vanagą. Tai būtent šita fotografija yra padaryta kažkur čia, Bingelių kaimo pakrašty. Čia visai šalia buvo netgi vienoje iš sodybų ir fotolaboratorija, kur Gražina Pigagaitė, fotografė, Merkinės prieškario fotografo dukra, iš esmės įamžino visą tą supratimą apie mums šiandien, apie tą partizanų kovą, nes, sakau, tas fotografijos reiškia labai daug. Yra išleistas Merkinės krašto muziejaus ir gidas, tai irgi tikrai svarbi priemonė, jeigu planuosite, organizuosite savo žygį, tai tiesiog belieka užsukti Merkinės muziejų, įsigyti tą leidinuką ir su juo iš tikrųjų žygiuoti ir ko gero praėjus visą tą atstumą, tiesiog visai kitom akim pažiūrės į visą tą pokario partizaninę kovą. Tai kągi, Žygimantai, tai ačiū Jums labai, kad supažindinote su Merkinės krašto laisvės kovų akcentais. Tai yra tik tai nedidelė dalis, tai yra tik tai pagrindiniai akcentai. Iš tiesų apie šitą vietą galima pasakoti labai labai tikrai ilgai.